Gyvenimas yra kupinas staigmenų. Kartais atsikėlęs ryte net nenutuki, kur pabaigsi savo dieną. O viskas prasidėjo tą vakarą miesto gatvėje. Atleisk, tai tik verslas. Sveiki, su jumis miesto kanalas, kriminalinės žinios. Neseniai buvo rastas lavonas. Manoma, kad tai gaujų susišaudimo auka. Pareigūne, pakomentuokite įvykį. Kas čia nutiko? Ar tai mieste siautėjančių gaujų auka? Taip, čia buvo nužudytas Donų gaujos vadeiva Žygintas Ploja. Manome, kad tai įvyko dėl to, kad gaujos nesutarė dėl tam tikrų mainų arba dėl teritorijos nepasidalyjimo. Nusikalstamumo lygi šiame mieste pasiekė kritinę ribą, bet aš to nepakęsiu. Narkomanai, mafija ir nusikalteliai mano, kad miestas priklauso jiems, bet įrodime, kai smarkiai jie klysta. Šūviai, kliksmai naktimis, nutildykime šios baimę keliančius garsus. Aš, Paulius Ivanauskas, balsuokit už mane, už savo ir savo vaikų šviesią ateitį. Geriausias privatus detektyvas mieste. Gal dėl to, kad kitų privačių detektyvų nėra? Jau tikriausiai girdėjai per žinias. Žmogžudystė miesto gatvė. Žmogus, kuris buvo nužudytas, buvo mano vyras. Netrodo, kai mergina, kuri gedėtų savo mylimoje. Jis buvo nusikalteris, narkomanas ir alkoholikas. Jeigu jo niekas nebūtų nupylę, būčiau pati to pasirūpinus. Tai ko aš galiu tau padėti? Tiesiog sužino, kas tai padarė, nes Donų šeima be keršto neapsiais. Taigi aš apklausiu porą vietinių tarakonų, norinčių tapti tikrai sugnės rato gangsteriais. Ką žinai apie žmogžudystę miesto gatvėje? Kas nužudė Žygintą Ploją? Kas tai padarė vienas iš jūsų? Siekiu, aš nieko nežinau. Meluoji. Sakyk, ką žinai. Vadini mane melagiu? Niekad negaliu žinoti, kas nutiks toliau. Kelkis, pare. Ko kabinėjas prie berniukų, a? Aš ne farso detektyvas, pasamdytas sužinoti, kuris iš jūsų ir kodėl nužudė vyrą. Vardu Žygimantas Ploja. Tau jau buvo aiškiai pasakyta, kad mes to nesusiję. Kita vertus, taip tokiam balvonui reikia. Tai jei jūs to nedarė, tai kas tada? Tu man pasakyk, čia juk tu detektyvas. Donai, mama, jog mes pasirūpinome Ploja. Jie nori karo. Jie jau nori karo. Karo jie ir gaus. Thank you.
Nusikalstamumo lygį šiame mieste pasiekė kritinę ribą, bet aš to nepakęsiu. Narkomanai, mafija ir nusikaltėliai mano, kad miestas priklauso jiems, bet įrodymai, kai smarkiai klysta. Šūvį, kliksmai naktimis, nutilkime šios baimę keliančius garsus. Tai čia tu. Paulius Pavarauskas, balsuokit už mane, už savo ir savo vaikų šviesią ateitį. Atomai, čia tu? Nuleisk tą šautuvą, kai sakiau, kad užploju, sumokėsiu pirmadienį. Tai vadinas, tai tiesa? Tu dėl visko kaltas. Politikai. Ko jis nepadarysi dėl valdžios ir pinigų? Tu tai padarėjai. Atsakyk man. Taip, detektyve, sesta teisus. Aš dėl visko kaltas. Adamai, pasirūpink mūsų svečiu.